Labas vakaras, brangus Jonavos kabelinės televizijos savo žiūrovai. Šiandien ketvirtadienis, birželio 4 diena. Kviečiame pasižiūrėti žinias. Achemos mokymo centro absolventų išleistuvės. Prie daugiabučio pamatų rastas sprogmuo. Šį šeštadienį gausiai užderės sportinių renginių. Penktadienio laikraščio apžvalga. Šiandien Achemos mokymo centro absolventai atsisveikino su mokykla. Į Achemos mokyklą priimami moksleiviai pagal testų, kurie vedami vidurinių mokyklų aštuntokams rezultatus. Į papildomo ugdymo Achemos mokyklą priimami gabus moksleiviai baigė mokykloje 8 klasę. Mokymosi vidurkis mokykloje turi būti ne mažesnis kaip 7 balai. Kiekvienais metais priimama 20 būsimųjų devintokų. Mokslas trunka 3 metus. Kiekvienais metais Achemos mokymo centras atsisveikina su savo abiturientais, kurie sėkmingai baigė mokslus šioje mokykloje. Būsimi dvyliktokai susirinkusius svečius šiemet pakvietė į paslaptingą pasakų, princesių, lietuvių liaudės pasakų, fėjų ir vilkų karalystės. Kiekviena karalystė paruošusi šmaikštų pasirodymą, susijusią su karalystės pavadinimu. Smagiai pašmaikštavę Achemos mokymo centro abiturientai sulaukė centro direktorės sveikinimo. Džiaugiuosi, kad jūs baigėt vieną gyvenimo etapą ir sugrįžtant į realybę, norėčiau pacituoti kai kieno didesnio žodžius. Pas mus pramonininkų konfederacijos vadas yra ponas Dargis. Jis apie ateitį jauniems žmonėms yra pasakęs, kad bet kokį specialistą apsaugo ne geras įstatymas, o jo žinios, gebėjimai, profesionalumas ir lankstumas. Verslui reikia žmonių gebančių naudotis išmaniomis technologijomis, kurie būtų kūrybingi lyderiai. Čia jūsų ateičiai tai tiek sako. Turbūt visi žiūri auksinį protą. Ir ten yra ponas Tapinas, kurios irgi pasakęs, kad jaunų žmogaus auklėjime išsiskiria 3 dalykai. Pirmas, 3 dalykai tai finansai. Čia ne finansų turėjimas, bet finansų analizė. Pulkit, mokinkitės, dirbkit, analizuokit, kaip tvarkyti su pinigais. Mes jums darėm šiek tiek finansų pagrindų. O jūs toliau analizuokite. Toliau teksto suvokimas tarp eilučių. Išmokit kiekvieną sakinį, suprasti netiesiogiai, bet kas buvo pasakyta tarp eilučių. Kadangi ir toliau trečias dalykas yra anglų kalba. Gyvenam globaliam pasaulyje. Anglų kalba yra Lietuvoje lietuvių svarbi, bet toliau jau visur anglų kalba svarbi. Visas pasaulis jie kalba ir kalba gerai. Mes jums davėm porą labai gerų dėstytojų, bet jūs dar neužmikit ant laurų, kadangi anglų kalba yra anglų, amerikonų anglų, australijos anglų ir taip toliau. Taip kad su anglų kalba dar paprašyčiau padirbti. Ir Nobelio premijos laureatas Robertas Šileris, kas lietuvių kalbos, lietuvių kilmės, yra pasakęs, tiksliau sako, pasauliui nereikia žmonių, jau nebereikia žmonių, žinančių faktus. Ką tai reiškia? Faktus jūs susirasit Google. Bet jums reikia mokėti juos analizuoti, dėlioti, ir viską daryti su jais čia. Taip pat ko aš jums ir linkiu. Aš norėčiau, kadangi mokykla buvo kurta technologams mokinti, tiksliau paruošti arba orientuoti jūs į technologiją. Aš norėčiau, kad jūs stotumėte į technologiją, kadangi technologų pasaulyje labai trūksta. Bet jūs turbūt nestosit, jūs vis tiek stosit pagrindė į IT ir dar visur kitur. IT specialistų jau nelabai trūksta, bet dar stokit, man jūs stokit. Bet siūlyčiau galvoti ir apie technologiją, nes technologų iš tikrųjų trūksta. Ir jeigu norit būti reikalingi, nes prasimušti yra sunkus darbas.
Jeigu norit būti reikalingi pasaulyje, tai labai rekomenduočiau. Jūs dar turit laiko, nors jau vyksta priėmimai į aukštasis, bet ten galima paskui pereiti ir taip toliau, arba sudvigubinti specialybę. Mes aišku norėtume, kad jūs būtumėt visi chemikai ir ateitumėt į mūsų gamyklą. Ir turbūt visi neteis. Ko linkiu? Išsirinkti gerą specialybę, dar juodai, juodai dirbti. Juodai, juodai. Taip kaip dirba Azijoje. Kiniečiai, japonai nuo ryto iki vakaro sminga prie kompo, prabunda ir toliau dirba. Taip prasimušam. O jeigu iš Lietuvos atsiras dar koks nors didelis įkūrėjas, tai mes visi labai džiaugsimės. Tam jūs ir buvot orientuoti. Kad linkiu sėkmės. Sveikinimo žodis centro abiturientams skirtas ir nuo akcinės bendrovės Achema vadovybės. Susirinkusiems kalbėjo personalo ir bendrųjų reikalų direktorius Gitenis Subačius. Tai yra posakiai apie pradžią pabaigą keli. Vienas iš jų visa, kas gera, baigėsi, tačiau yra kitas posakis, kad iš tikrųjų viskas turi pradžią ir pabaigą. Tai čia turbūt jau jūsų, kaip sakant, pabaiga Achemos mokykloje, su kuo jau noriu pasveikinti. Kad jūs pasveikint su to, kad jūs vis dėlto baigėt tą Achemos mokyklą, iškentėjot, nors iš kitos pusės tikiuosi, viliuosi ir manau, kad ne tik čia kančia jums buvo smagu leis laiką, nors iš kitos pusės turėjot kažką aukot. Laisvalaikį galbūt kieme, krepšinė aikštelė ar dar kažkas panašaus. Ir tikiuosi, kad tas jums naudo, kad jūs tikrai gaut papildomų žinių, papildomų sugebėjimų. Ir dar jų metai iki abitūros egzaminų, tai jūs per tuos metus apsispręsit. Kaip sakė, direktorė orientavo jūs į tą specialybės, tai kažkaip tai aš irgi pritariu, kad kažin ar jūs čia ateisite į Achemą, ar kažin ar rinksitės inžinieriaus technologo specialybę, bet tikėkime, kad jūs vis tiek anksčiau vėliau grįšit į gimtąją Jonavą ir kažką gero veiksit Jonavoje, direktorė purto galvą. Aš tikiuosi asmeniškai, kadangi jūs čia esat vis tiek ta Achemos mokykla, tai irgi turbūt suprantat, iš esmės yra koncerno Achemos grupė kaip ir dovana miestai, dovana Jonavai, ne tiek pačioje Achemai, kiek Jonavai, kad jūs gautumėt tas papildomas kompetencijas ir sėkmingai konkuruotumėt stojant į aukštasias mokyklas, paskui mokantis ir panašiai. O specialybės, tai aš taip negriežtindamas, kokią būtent kryptį rinktis, bet siūlyčiau rinktis pagal širdį. Nežinau, blogiausias variantas, kai nėra širdy tos orientacijos ir nežinot, ko nori. Tai čia sunkesnis atvejis, o jeigu žinot, ko nori, tai siekit tos specialybės ir viską jūs pasieksit ir pasaulis bus po jūsų kojom, kaip sakome. Sėkmės jums. Ilgai mokantis nori įsigauti ir atlygį, todėl šventiškiausiai išleistuvių dalis yra pažymėjimų įteikimai. Patys gabiausiai ir egzaminus išlaikiusieji mokiniai gauna net 3 pažymėjimus. Ekonomikos ir verslo kurso baigimo pažymėjimas, Europos kompiuterio vartotojo pažymėjimas ir žinoma Achemos mokymo centro baigimo pažymėjimas. Mokykloje moksleiviai mokosi informatikos, elgesio, kultūros, bendravimo, bendradarbiavimo meno, taikomosios ekonomikos, anglų kalbos ir chemijos. Panerių 15 namo gyventojai dešimtmečiais nežinojo apie prie namo pamatų esančią miną. Šiandien po 11.05 minutės gautas pranešimas apie rastą sprogmenį prie Panerių gatvės 15 namo balkonų. Į įvykio vietą išsiųstos Jonavos specialios tarnybos. Įvestas išskirtinėms situacijoms skirtas planas skydas, kurio paskirtis reaguoti į pranešimus apie aptiktus sprogstamuosius užtaisus, neaiškios kilmės medžiagas. Tokiais atvejais darbo imasi kariškiai, aro ir policijos pareigūnai. Svarbiausias jų tikslas – apsaugoti žmonės. Kaip teigiama, renovuojamame daugiabutyje buvo atkasami pamatai, ketinant juos apšildinti. Tuomet iš po žemių ir pasirodė antrojo pasaulinio karo laikų minosvaidžio mina. Pasirodo, Panerių 15 namo gyventojai dešimtmečiais nežinojo gyvenantis beveik užminuotame name.
Šioje situacijoje viskas baigėsi laimingai. Miną išsivežė antiteroristinių operacijų rinktinės ARO pareigūnai. Planas skydas atšauktas jau 12:48. Kūno kultūros ir sporto centras kviečia į sportinius linksmus ir sportinio azarto kupinus renginius šį šeštadienį. Kiekvienais metais birželio mėnesį pasaulyje švenčiama olimpinė diena. Tūkstančiai žmonių dalyvauja sportinėse ir kultūrinėse veiklose. Organizuojami olimpinės dienos bėgimai, sporto varžybos, parodos, muzikiniai ir edukaciniai užsiėmimai, seminarai. Olimpinės dienos šūkis – judėk, sužinok, atrask. Olimpinės dienos tikslas – skatinti sportinę veiklą visame pasaulyje, nepaisant žmonių amžiaus, rasės, lyties ar atletiškumo lygmens. Kaip ir kiekvienais metais, pirmas birželio šeštadienis yra olimpinė diena. Šiemet olimpinė diena kartu sutampa ir su Lietuvos olimpinio komiteto rengiama diena, tai jinai 6-7 bus Kaune. Tai pirmiausia, 6 dieną kviečiu visus apsilankyti Jonavos olimpiniai dienoj, o 7 dieną nuvažiuoti į Kauno, į Ąžuolyno parke bus olimpinė diena visos Respublikos gyventojams. Olimpinės dienos šventiniai renginiai prasideda jau nuo 10 ryto. Į tolimesnę kelią išleisime kūno kultūros ir sporto centro absolventus. Kaip ir tradicija yra, per olimpinę dieną palydėti absolventus. Tai 10:00 absolventus, jų tėvelius, kurie taip sąlyginai baigė sporto centrą, bet aišku, kiekvienas sportuoti nebaigė, jis sportuos kažkur tai ir toliau gins Jonavos garbę, ar jeigu kas įstos į aukštasias mokyklas, gins jos aukštosios garbę, bet mes tikimės, kad jie dauguma vis tiek atstovaus Jonavą, tai bus jų palydos. Tai 10:00 Jeronimo ralio salėje savivaldybėje. Toliau 11:00 nuo sporto centro, kaip ir kiekvienais metais, bus duodamas startas olimpinės mylios įveikimui. Aš sakau įveikimui todėl, kad jie galima ir pėsčiom apeiti, kaip yra tradicija, ir mamos su vežimėliais, ir mamos besilaukiančios apeina, ir mamos su pirkiniais apeina, ir galima riedučiais apvažiuoti, dviračiais apvažiuoti. Aišku, galima ir bėgti, kas nori. Gali, tas olimpinė mylė, kaip jūs žinot, yra 1988 metrai, tai yra tie metai, kada buvo atkurtas Lietuvos olimpinis komitetas. Ir kaip ir simbolis toksai, už tai mes bėgam tiek metrų, nes tais metais dar kartą pakartoju, buvo atkurtas olimpinis komitetas. Prieš pat olimpinės mylios bėgimą, maždaug nuo 10:30 iki 11:00 tame tarpe vyks viktorina. Tai va, pasiskaitykit apie sportą, apie olimpinę žaidynės, apie ką. Teisingai atsakę į klausimus, gaus prizus. Dėmesio sporto aistruoliai ir entuziastai. Būkite pasiruošę sudalyvauti sportinėje viktorinoje. Pasidomėkite, pasiskaitykite ir pasisemkite papildomų žinių. Mat sporto centro kolektyvas viktorinai aktyviai ruošia klausimus. Viktoriną vieną aš buvau darius ekspromptu, bet jau dabar mes pasiruošę ir prizus. Vieną labai mėgsta anksti susirinkti. Jeigu 11 bėgam, tai jau nuo 9 vaikučiai su dviračiais jau jie apie sporto centrą sukasi. Tai tam, kad buvo ta laika, neprailtų tas laikas, tai vieną kartą buvo toks ekspromptų klausimai, turėjom tada kepuraitės dovanojo, bet jau paskui visi tokie gudrus pasidarė, kad man ekspromptų klausimų pritrūko. Žinot, atrodo, žinai daug, kai iš vieno reikia karto viską pasakyti ir klausimų pritrūko. Tai va, šį kartą mes jau esam tos paruošę ir klausimus, ir paruošę prizus, tai va, kas ateis anksčiau, reiškia, prieš o 11 lygio bus duotas startas. Visi dalyvavę, kaip ir visada, net ir šuniukas bėgdamas, jisai gauna medalį, visi įveikę trasą bet kokiu būdu, bus apdovanojami atminimo medaliu. Tai tikrai labai kviečiu visus ateiti, pabūti kartu su šeima, pabūti visiems kartu. Nu ir tiesiog, kas niekad nėra bėgęs, tiesiog pasivaikščio. Tai čia nepilni 2 km, tai man atrodo, čia nėra daug ir tikrai visi drąsiai ir saugiai lydimi mūsų policijos, nes policija mūsų partneriai yra šitam renginį. Tikiuosi, kad saugiai ir smagiai praleisim laiką ir saugiai įveiksim trasą ir visi būsim pagerbti ir apdovanoti ir pasidžiaugsim vieni kitų medaliais. Ta pati šeštadienį jau po olimpinio bėgimo 12:00 Neries krantinėje vyks Lietuvos virvės traukimo čempionatas. Be Lietuvos virvės traukimo senbuvių iš Kuršienų, Panevėžio, Ramygalos, Meškuičių, Klaipėdos, Rokiškio, Jonavos ir kitų miestų tikimasi sulaukti naujų komandų. Šiame renginyje dalyvaus apie 400 sportininkų iš visos Lietuvos. Jonavą atstovaus sporto klubas Gekonas.
2013 metais šis klubas, atstovaudamas Lietuvą Europos čempionate, iškovojo 5 vietą Assen mieste Olandijoje. Po 2015 metų Lietuvos virvės traukimo čempionato pirmojo etapo jonaviečiai kviečiami į centrinį stadioną stebėti futbolo varžybų. Dar šeštadienį futbolo klubas Lietuva Jonavos centriniam stadione žais eilinę savo varžybas. Kaip žino, dabar Lietavo sporto klubas yra pirmoje turnyrinės lentelės vietoje. Šį kartą žais su Trakai 2 komanda, tai tikrai kviečiu palaikyti jonaviečius ir iš olimpinės dienos visi būriu nueit į centrinį stadioną. Atsikvėpus po šeštadienio sportinių renginių, Kūno kultūros ir sporto centras kviečia visus į naują renginį – į Jonavos miesto seniūnaitijų sporto žaidynes, kurios vyks birželio 27 dieną. Tokia naujovė bus, kadangi Jonavos miesto seniūnija nedalyvauja tarp seniūnijų varžybų, nes jinai būtų absoliuti favoritė ir kaimo seniūnijam būtų neįdomu. Tai dabar, kadangi yra įsteigti seniūnaičiai išrinkti, tai dabar Jonavos miestui darysim seniūnaitijų varžybas. Tos seniūnaitijų varžybos bus 27 dieną birželio naujame Joninių slėnyje. Tai visus norinčius kreipkitės į savo seniūnaičius. Aš tikiuosi, kad jau seniūnaičius savo pažįstat arba seniūnaičiai jau yra prisistatę. Tai dabar kreipkitės į savo seniūnaičius ir gal pasakysiu kokios sporto šakos, jau kad žinotų iš anksto. Krepšinis 3-3, komanda gali būti mišri, reiškia, gali vyrai ir moteris, amžius neribojimas. Smiginis, 3 dalyviai irgi amžius neribojimas, čia gali dalyvauti ir vaikai, ir saugiai, ir kas nori. Šachmatai, komanda gali būti mišri, irgi amžius neribojimas. Pliažo tinklinis 2-2, amžius, visur amžius neribojimas, mes nereiškia, jog amžiams apribojimo nedarom. Ir virvės traukimas, komanda sudaro 5 vyrai. Vieną vyrą gali keisti 2 moteris. Reiškia, jeigu seniūnaitija neturi vyrų, gali vyrus traukti 10 moterų. Ir tikiuosi, kad jos nutrauks šitos vyrus. Tai va, čia tokia naujovė, nes taip faktiškai Jonavos miesto gyventojai dalyvauja rajono pirmenybėse, bet irgi jau yra to seniai suburo, kaip ir ten futbolo pirmenybės arba tinklinio dabar pirmenybės įvyko. Bet mes norim ir išjudinti tarp tų mikrorajonų šitą, kad mikrorajono gyventojai dalyvautų. Ir čia faktiškai va, toks pirmas, kaip ir pirmas mūsų blynas, bet aš tikiuosi, kad jis neprisvils, nes sportuoti yra norinčių daug, tik tai juos reikia suvienyti, kad jie kažkur tai ateitų. Tai vienas toks vat, iš mūsų tų projektų, tai bus vat, seniūnaitijų žaidynės Jonavos miestui. Vakar įvykusio seniūnaičių susirinkimo metu patvirtinti Jonavos miesto seniūnaitijų sporto žaidynių nuostatai. Seniūnaičiai jau susipažino, nes susirinkimas buvo vakar ir mes jau aptarėm tos nuostatus, reiškia pavaduotojas Laurynas Gailius atsakingas už tai ir aptarti buvo miesto seniūnų ir seniūnaičiai šitie nuostatai, nutarta data, kada viskas. Tai aš jau tikiu, kad jie vakar susipažino, jeigu vienas nepažįsta, bet jiem dabar bus seniūnaičiams dar labiau susipažinti su savo seniūnaitijos gyventojais. Ir žinoti, kas mėgsta sportuot, kas nori menų užsimto, gal dar kažko tai, tai va seniūnaičiai turės progą išsiaiškinti savo gyventojų poreikius. Žaidinėse gali dalyvauti visi seniūnaitijose gyvenantis ir registruoti žmonės. Na, o dabar pasiklausykime, ką mums papasakos Irena Nagulevičinė ir kokius straipsnius skaitysime rytdienos laikraštyje naujienos. Labadiena, malonu skaitytojai. Pažvelkime, kokias publikacijas rasite birželio 5-osios naujienų laikraštyje. Pirmajame puslapyje pradedama straipsnis tėtis vaiko sąjungininkas patarėjas sielos draugas. Pirmąjį birželio sekmadienį Lietuvoje minima tėvo diena. Patys tėčiai šio šventės labai nesureikšmina, ką ir matysite šiame straipsnėje. Nenori atrodyti sentimentalos ir jausmingi. Vis dėlto giliai širdėjai jie nori būti pasveikinti, jų kiekvienam malonu sulaukti vaiko nuo širdžios padėkos, plačios šypsenos ir stipros apkabinimo. Taigi ir mes naujienų redakciją sveikiname visus tėčius su ateinančia jų diena. Linkime gražaus bendravimo su savo atžalomis. O tai, kokiais įspūdžiais dalyjasi tėčiai ir rasite štai šiame straipsnė tėtis vaiko sąjungininkas patarėjas sielos draugas. Ši publikacija nukeliama į 12 puslapį. Kitas publikacija. Tiesa tokia. Masiškai žūsta bitės, o kaltų nesurasi. Ko ne kas met dėl netinkamo cheminių augalų apsaugos priemonių naudojimo nukenčia bitės.
Ypač jiems pavojingas rapso žydėjimo laikotarpis, kada kai kurie ūkininkai neleistinai nuodingais chemikalais purškia laukus dienos metu. Mūsų rajone šį pavasarį išmirė ne viena bičių šeima. Nuostolių patyrė ir žemiuose gyvenantis daugiau kaip 40 metų bitininkaujantis garbaus amžiaus Vaclovas Pilipavičius. Mes nuvykome pas garbų senolį, kalbėjome su juo. Jis tiesiog, galima sakyti, iki kaulų smegenų yra bitininkas, apie biteles žino viską. Žmogus sako, kaip bitės nemirs, jeigu rapsų laukus ūkininkai purškia dienos metu šviečiant saulį. Sunku pagalvoti, kad savos bitės jauna savas. Bitė, grįždama iš nupurkšto žiedų lauko, parsineša kitą kvapą, o sargybiniai jo nepripažįsta, nes jie šeimos narę laiko pašaliniu vabzdžiu. Žinoma, kad gaila, šitokios geros šeimos buvo, rodinamas ištuštėjusius avilius, sakė senolis. Paskaitykite, galbūt ir jūsų soduose yra išmirusių bičių šeimų, paskambinkite, pabendrausime, pasikalbėsime. Tiesa tokia, masiškai žūsta bitės, o gal tu nesurasi. Čia taip pat rasite šioje publikacijoje ir bitininkų draugijos pirmininko Juozo Rimkaus pamąstymus ir kai kurių kitų specialistų nuomonę. Kita publikacija. Ūkininkai pasidžiaugė laukų žaluma ir pasisvėrė. Būrys rajono ūkininkų praėjusią savaitę išsirengė į tradicinę savo šventę, tampančią pažintinę kaiminių laukų apžvalgą viltingų būsimoje derliaus laukimo. Šiemet taip pat pasidžiaugta žieminiais ir vasariniais pasėliais, besistiebiančiais Šilų seniūnijoje, palankiu visoms žemdirbystės kultūroms pavasariu. Paskaitykite, kaip sekėsi mūsų žemdirbiams dairytis po laukus, ką jie matė ir kaip įvertino. Temos puslapis. Kai kurie klausimai lauks komisijos sprendimo vietoje. Jonavos rajono savivaldybėje vyko saugos eismo komisijos posėdis, kuriam vadovavo Erlandas Andrejevas. Naujasis komisijos pirmininkas atsakingų institucijų asmenis kvietė sėkmingai bendradarbiauti siekiant bendro tikslo. Posėdžio metu iš viso svarstyti 7 gyventojų ir įmonių prašymai dėl saugaus eismo mieste bei rajone pagerinimo. Iš tiesų, klausimai gana įdomus. Vieni gyventojų prašymai yra patenkinti, kiti galbūt bus vėliau patenkinti, nes vyks išvažiuojamasis posėdis ir tik po to bus priimamas sprendimas. Taigi, kai kurie klausimai lauks komisijos sprendimo vietoje. Aktualių puslapyje. Nuo birželio vidurio Jonavos ligoninės radiologijos skyriuje bus atliekami krūtų rentgeno tyrimai. Taigi, ligoninėje atliks mamografiją. Tai yra labai svarbu visoms dailiosios lyties atstovėms. Informacija apie socialinio būsto nuomą. Bibliotekos pažangai du bus įgyvendinamas ir Jonavos viešojoje bibliotekoje. Kviečiame rinkti Jonavos krašto šviesuolius. Būkite aktyvūs. Tema. Na, kaip žinia, Achemos 50-mečio jubiliejinis vainikas, sakyčiau, koncertas vyko amfiteatre. Tai būtent pirmą kartą ši erdvė matė tokią gausybę žmonių. Ir štai po to mes sulaukėme skaitytojo laiško, kurį jis pavadino Auksinis joninių slėnis. Tai yra rubrika nuomonė. Na, čia be abejo yra ir jo pastebėjimų, tikrai labai rimtų pastebėjimų, tačiau kalba krypsta apie tai, kad galbūt šio skaitytojo manimu per brangiai atsėjo šis projektas. Rasite ir savivaldybės administracijos direktoriaus ir savivaldybės remonto ir statybos skyriaus vedėjo komentarus šią temą. Nuomonė Auksinis joninių slėnis. Įspūdžiai iš amfiteatro. Paskaitykite. Na, o jeigu jūs turite pasiūlymų ir savo nuomonių, ne tik šią temą, bet ir kitomis temomis, rašykite mums. Pagalbos telefonas 112 apie avarijas, apie vagystes, apie tai, kaip sūnus grasino nužudyti tėvą. Na ir kuo baigėsi vienam neblaiviam vairuotojui siūlymas pareigūnams nupirkti kompiuterį, taipogi rasite informacijoje pasiūlymas nupirkti kompiuterį turi tęsinį. Tęsinio turbūt užbaiga ir tašką padės teismas. Mozaika. Chemikų veteranų prisiminimai liejosi iš širdies į širdį.
Daugiau nei 40 bendrovės Achema chemikų veteranų klubo narių susirinko į vakaronę skirtą tėvo dienai ir bendrovės Achema 50-mečiui. Renginio metu skambėjo ne tik prisiminimai apie savo tėvelius, apie gamyklos kasdienybę praeitie, bet ir dainos, eilėraščių posmai, klubo narius vienijo jauki nuoširdį atmosfera. Taigi, chemikų veteranų prisiminimai lyjosi iš širdies į širdį. Knygos dainuoju sodui sutiktuvės. Upninkų kaimo bibliotekoje vyko poetės menininkės Anos Aleksandravičinės knygos dainuoju sodui sutiktuvės. Paskaitykite, kas čia rašoma. Mums rašo ganėtinai įdomi publikacija, kurią parašė Melita Žičkutė. Vadinasi, jaunimo piligriminis žygis Jonava Šiluma. Iš tiesų, mes ne vieną kartą esame girdėję ir galbūt matę, kaip piligrimų grupė iškeliauja į Šiluvą, bet niekada neįsivaizdavome, kaip jie keliauja. Ir teko girdėti netgi tokių kalbų, kad jie išeina už Jonavos, paskui sėda į mašinas, nuvažiuoja, kažkur vėl paeina. Iš tiesų, paskaitykite, tai ganėtinai įdomi kelionė. Galbūt kitais metais ir jūs prisijungsite prie bendraminčių rasite ir galbūt keliausite ir tapsite piligrimu. Jaunimo piligriminis žygis Jonava Šiluva. Čia taip pat yra informacija, publikacija Gražinkime Lietuvą ir savo miestą Jonavą. Sporto skirelis jubilėnio krepšinio turnyro nugalėtoje Karmido vienas komanda, kai užvaldo šachmatai. Skelbimai, informacija, reklamos, laisvos darbo vietos, įvairios kitokie pranešimai ir taip toliau. Mėlyjei, dar kartą norėčiau Jūs pasveikinti su tėčio diena. Vaikučiai, būkite dėmesingi savo tėveliams, apkabinkite, pabučiuokite, jie Jūsų paspirtis, Jums pavyzdys. Norėčiau visus paraginti, kad šį savaitgalį būkite aktyvūs, nes gamta žada mums giedrą, saulę ir karštį. Būkite atsargus prie vandens telkinių, čia kaip pamokslas kažkoks, pamokymas. Ir taip pat norėčiau jau dabar galvoti apie birželio 12 dieną, nes 17 valandą tą dieną Jonavos kultūros centro meno galerijoje Jonavos rajono poezijos klubo Šaltinis rengia pavėluoto poezijos pavasario šventę Žmogus, niekada žmogus nebuvo mažas, skirta Justino Marcinkevičiaus 85-osiams gimimo metinėms. Būkite sveiki, būkite laimingi, o svarbiausia, gerai, šventiškai, optimistiškai nusiteikę. Gerų, malonių, poilsio akimirkų ir gražių darbų jums visiems. Sudė. O dabar sinoptikų pranešimai apie penktadienio orus. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelė. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtina įvertinti savo finansinės galimybės. Birželio 5-osios naktį lietaus nenumatoma. Vietomis tvyros rūkas. Vės iki 4-9 laipsnių. Diena nelis. Oras šils iki 18-23. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelė. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtina įvertinti savo finansinės galimybes. Šiandien atsisveikinu su Jumis linkėdama gero vakaro ir tardama iki pasimatymo rytoj.